Taip, jau matosi mane. Tai gerai, kol kas. Tai labas vakaras. Truputį užtrukom čia, vis vėl tie nesklandumai. Tai šiandien mes kalbame apie prigimtį ir ugdymą. Tai tik pirmoji dalis, natūrali ar ir dirbtinė evoliucija. Na ir mane domina tai, kas vyksta dabar, kas darosi su mūsų civilizacija ir kur link mes judame. Prigimtis yra natūralus veiksmas, o ugdymas yra dirbtinis dalykas. Ir va šitos dvi tendencijos arba kryptis didesnių ar mažesnių laipsnių visada buvo ir yra žmonijos istorijoje. Nu ir galima pradėti nuo pat pradžių, nuo Adomo ir Jėvos laikų, vaikų, nuo jų Kaino ir Abelio. O tai, kas vyksta dabar visame pasaulyje, o ypač Ukrainoje, yra karas tarp dalginių ir akmeninių. Tarp dalginių ir akmeninių. Tie pavadinimai yra paimti iš Danielio Kvinos knygos Izmaelis. Ar skaitėte tokią knygą? Tai buvo galbūt beveik prieš 20 metų išleista. Tai ten yra aprašyta žmonijos istorija. Ir reikėtų šalia tos paimti kitą knygą, dabar neseniai išleistą knygą, prieš keltą metų Harario knygą Sapiens, glausta žmonijos istorija. Nors ten parašyta visiškai kitaip, visiškai kiti pavadinimai, bet rašoma apie tą patį dalyką, apie žmonijos istoriją. Taigi dalginiai yra žemdirbiai, o akmeniniai yra maisto rinkėjai ir medžiotojai. Žemdirbiai yra kainytai, tai yra nuo kainų. Palikuonis, reikėtų sakyti ne tiek palikuonis, bet kaino pasaulėžių žmonės. O maisto rinkėjai yra abelitai, abelių palikuonis, tai yra abelių pasaulėžių žmonės. Pasaulėžių žmonės. Na, čia aš užmečiau tokius labai toli siekiančius tinklus, nu, tam, kad pamąstymai. O pradėsime nuo ne per seniausių įvykių, tai yra nuo Amerikos atradimo. Šiaurės Amerikoje, kaip ypatingai Šiaurės Amerikoje buvo, atsiprašau, vakarų Europoje buvo įsigalėję kas? Žemdirbiai, tai yra kainytai. Jie užmušė Abelį. O Šiaurės Amerikoje ir ypatingai Šiaurės Amerikoje buvo maisto rinkėjai ir medžiotojai, tai yra abelitai. Tai vat šitą prasme mes ir kalbėsime. Ir aš šį vasaros pradžioje buvau pakviestas į Žaliosios mokyklos vykusią konferenciją. Ir ten aš pradėdamas savo pranešimą taip ir pasisveikinau. Sveiki aborigenai. Lietuviškai tai yra čiabuviai. Na ir manau, kad čia yra tokia vieta, kur galėčiau būti kažkiek tai suprastas. Na taip gana keisto, kai pasisveikinau. Na ir ką noriu pasakyti, na juokas juokais, bet kalbu apie ateitį, nes tai yra labai susijęs su prigimtimi ir ugdymu. Aišku, žvelgiant iš aukščiau, ką aš jau iš pradžių jau bandžiau pasakyti. Na ir mes turime šiek tiek prisiminti istoriją. Kas atsitiko su čiabuvių kultūromis Afrikoje, Amerikoje ir kitose pasaulio vietose, kai atėjo baltųjų civilizacija, kai atėjo kainitai. Apie tai nekalbėsiu, nes patys žinote ir pasidomėkite. Nutylimas Amerikos, o ypač Šiaurės Amerikos indėnų likimas, indėnai taigi buvo čiabuviai, aborigenai. Norėjome europietiškos civilizacijos ir patys nejučiamis tampame čiabuviais, aborigenais, aborigenais, kuriuos reikia perkeisti arba išnaikinti. Ir šiuolaikiniai aborigenai yra šiek tiek kitokie. Na, mes gyvename civilizuotoje šalyje. Tie, kurie atsisako žmogaus perkeitimo, kitaip sakant, naujųjų transhumanizmo idėjų, pamažu tam pačiabuviais, o tie, kurie priima, tų priimančiųjų laukia lyties, o paskui ir žmogiškosios prigimties perkeitimas transhumanizmo mėsmalėje. Jei anksčiau čiabuviai skyrėsi nuo civilizaciją nešančiųjų savo išvaizdą, gyvenimo būdų ir panašiai, tai dabar aborigenus nuskubančių čiabuvius arba aborigenus nuskubančių į civilizacijos būtent traukinį skyrė tos vertybės ir pažiūros, kurias jie nešiojasi savyje, tai yra savo sąmonėje.
Na, apie tas vertybės mes čia turbūt ir kalbame. Civilizacija yra nuolat kartojamas, bet nepavykstantis eksperimentas. Kiek buvo garsių ir didingų civilizacijų ir visos jos sugriuvo, dabar ten tik vėjas pusto baltas smėlį. Tačiau nuolat ir nuolat atsiranda naujos civilizacijos. Civilizacija, kaip ir bet koks kitas reiškinys, gimsta, auga, bręsta, sensta ir miršta. Ir dabartinė baltųjų civilizacija jau žengia mirties taku, vaizdžiai sakant. Apie tai skelbta ir rašyta jau praėjusime šimtmetyje, na galbūt vienas iš garsiausių tokių vakarų civilizacijų žlugimo skelbėjai buvo vokiečių kultūristorikas Oskaras Špengleris, Osvaldas Špengleris, parašė savo garsiją knygą Untergang des Westens, tai yra vakarų saulėlydis. Na, plinta dabar mūsų kultūroje, šiuo metu plinta mirties kultūra ir atvirai ir paslėptai, maskuojant esmę paslepiančiais, bet nesusivokiančius, vėliojančiais nauja kalbės pavadinimais. Civilizacija prieš 100 metų, sakė amerikiečių rašytojas Markas Tvenas, yra nereikalingų poreikių dauginimas. Apie ką labai aiškiai rašo Danielis Kvynas savo knygoje Izmaelis. Šiandien demokratinė civilizacija yra žalingų poreikių dauginimas, dar daugiau savižudiškų poreikių dauginimas ir jų įteisinimas. Ką tai galėtų reikšti? Ką tai galėtų reikšti? Atrodo akivaizdu, kad tokie įstatymai, na kokie neaišku, kokie tie įstatymai, kam dar nelabai aišku, tai pasakysiu taip ne visiškai atvirai, tai yra tie įstatymai, kuriuos bando prastumti Laisvės partija. Atrodo, kad jie yra savižudiški, taip logiškai mąstant, tačiau nepaisant to, jie yra priiminėjami, stumiami. Mes tik sakome, kad vadovaujamės protu ir logika. Taip, bet pagrindinę kryptį nulėmė pasąmonė. Pasąmonė yra galingesnė už protą, nes joje sukaupta viskas. Egidijus Vareikis čia galbūt prieš keletą mėnesių portale Laikmetis viename straipsnyje yra taip pasakęs. Dabartinė dėlionė rodo tendenciją, tai yra krypti, jei sakysime vienu sakiniu, rodo tą dėlionį arba tendenciją į technologizuotą ir komfortabilę civilizacijos eutanaziją, vykstančią vieniems garsiai, kitiems tyliai pritariant. Labai tiksliai pasakyta vienu sakiniu, apie ką aš taip ilgai su jumis čia bandysiu kalbėti. Mes visi trokštame gerovės, tačiau istorija rodo, ir ne tik istorija, bet ir atlikti bandymai su gyvūnais, kuriems buvo sudarytos visiškos gerovės sąlygos, rodo, kad tas gerovės egzaminų dar niekam nepavyko išlaikyti. Net pažįstame, kur ir kaip gėris, kai jo per daug virsta į blogį. Atsargiai gerovė. Taip yra pavadinti straipsniai apie gerovės sąlygų rezultatus. Gyvybė vystosi ten, kur sutinka sunkumus, ten, kur sutinka kliūtį. Toks jau yra gamtos dėsningumas. Todėl būti žmogumi reikia pastangų ir didelių pastangų. Gyvybės kultūros, kurios pagrindas yra vyro ir moters santykiai, vis labiau atsisakoma. Pradėta nuo laipsniško paleistuvystės įteisinimo, o dabar visokiomis priemonėmis jau stumiamas transgenderizmas. Jeigu paleistuvystė kenkia žmogaus vaisingumui, tai transgenderizmas žmogaus vaisingumą visiškai sunaikina. Paklauskime, kas yra kultūra. Trumpai, turbūt trumpiausiai, kultūra apibrėžė Vydūnas, kiek man žinoma. Kultūra tai yra santykių tarp vyro ir moters sutvarkymas. Labai trumpa ir aišku, santykių tarp vyro ir moters sutvarkymas. Mąstančiajam tai akivaizdu. Tačiau kas kalba apie pagrindinių gyvybės požymio vaisingumo naikinimą, kuris dabar vyksta. O to labiau, kas tam rimtai priešinasi. Mažai kas nori būti aborigenu, kuris dar žino, kas dora ir kas nedora. Tai yra nedera žmogaus vardą nešiojančiai būtybei. Kas leidžiama jaučiui, sakė senovės romėnai, neleidžiama Jupiteriui.
O Jupiteris tai yra dangaus dievas, jautis, nu tai žmogus. Kokia šios patarlės esmė? Ta, kad žmogui reikia aukti, stieptis link dieviškumo, bet nesmukti link gyvuliškumo. Turbūt nieko per daug nenustebinsiu, pasakydamas, kad daugumai mirties kultūra, kuri dabar įteisinama įstatymais, patinka. Ta mirties kultūra daugumai patinka. Kodėl? Ta mirties kultūra galima pateisinti nedorą elgesį ir darbus, bei nuraminti sąžinės priekaištus. Ir dabar brukama mintis, kad tai žmogaus teisė. Jei dar save apgaudinėjame, kad ne aš, ne aš prieš, paklauskime savęs ir kitų. Ar skirybos, arba gyvenimas poroje be santokos yra nuodėmė? Kaip atsakysime? Turbūt mažai apsiriksiu sakydamas, kad daugumos atsakymas būtų savęs teisinimas. O kiek tas savęs teisinimas yra teisingas ar pagristas, na patys pamastykime. Ir aš nors čia paminėjau konkrečias nuodėmes, aš kalbu ne apie konkrečias nuodėmes, kalbu apie tendenciją, apie tą kryptį, kurią krypsta visa mūsų civilizacija. Airija yra viena iš seniausių katalikiškų šalių, yra pirmoji, kurioje vienos lyties šeimos įteisinimas buvo neprimestas iš viršaus, kaip pas mus dabar yra nadaroma, bet nuspręstas iš apačiaus, tai yra referendumų. Bet kiek tokių, kurie suvokė, kad tai yra mirties kultūra įteisinantis įstatymas? Paklauskime savęs ir kitų. Ir daug man atsakys, kad manęs tai neliečia, aš netoks, ar kad man tai nesvarbu. Na tarkim, kad jūs taip galite atsikalbinėti. Bet tai liečia mūsų vaikus ir mūsų jaunimą, o tai tuo pačiu mūsų ateitį. O kokios gyvenimo sąlygos laukia mūsų senatvėje, jei nesirūpinsime gyvybės pratesimu, gyvybė yra vientisa, jei nesirūpinsime gyvybės pratesimu, kokios pensijos bus, jeigu iš viso jos bus, ar demografinė padėtis nebus gerinama eutanazijos būdu, įteisinant eutanaziją, pasakiau naujakalbės žodžiais, vat, demografinė padėtis, eutanazija. Tai vat kažkas tokio, apie ką reikia labai gerai pamastyti ir įsiversti į lietuvių kalbą, įteisinant eutanaziją. Kai kuriuose baltųjų rasės šalyse ta eutanazija jau įteisinta ir jau ne vieneri metai. Buvo nuodėmis ir nusikaltimo savokos. Nuodėmės ir nusikaltimo savokos. Beliko tik nusikaltimas. Ir kuo skiriasi nuodėmė nuo nusikaltimo? Ir ką praradome atmesdami nuodėmės sampratą? Visi nusikaltimai yra nuodėmės, tačiau toli gražu ne visos nuodėmės laikomos nusikaltimais. Trumpai sakant, nuodėmė yra veikla, kurią atliekame nematomoje sferose. Tai, kas vyksta žmogaus mintise, jausmuose, jo sieloje, tai yra nuodėmė. Būna, gali būti. Ginodėmi. O nusikaltimas yra žmogaus veiksmai jau matomoje fizinėje aplinkoje. Kitaip sakant, nusikaltimas yra nuodėmės pasiekmė arba nuodėmės įsikūnymas. Jie prasideda. Visigi nusikaltimai nuo nuodėmės. Tai va, iki toliai nematoma, bet esanti. Iš to seka, kad atmetant nuodėmės savoką, nusikaltimų ir visokių sąmokslo teorijų tik tai daugys. Mirties kultūrai neatspari ir svarbiausias gyvybės kultūros ramstis bažnyčia kaip institucija, bažnyčia iš didžiosios raidės. Ir nebedrįstama pasakyti, kad nuodėmė yra nuodėmė, ar netgi pritariame mirties kultūros apraiškoms. Atrodo, kad pasaulėjimo dvasia vis labiau persmelkia visus bažnyčios lygius ir ko gero, kuo aukštesni lygiai, tuo labiau. Ir nelengva apie dvasiškius pasakyti kažką konkretaus, kas atspindėtų visos bažnyčios nuosmukį. Vis dar tebėra gaji sena nuostata apie dvasiškius tik tai gerai arba nieko. Na, aš nurodysiu tik naujausiais laikais vis labiau besireiškiančią tendenciją. Vat kai buvau jaunas, o tokiu pavyzdžiu pasakysiu, kai buvau jaunas, tėtis man nemokė. Nežiūrėk, ką daro kunigai, tačiau klausyk ir pildyk tai, ką jie sako.
Tuomet toks mokymas atspindėjo realią padėtį. Bažnyčios skelbiamas mokymas buvo toks pat, kaip ir šventame rašyta, kaip ir prieš tūkstantį metų. Dabar jau tampa pavojinga pasitikėti tuo, kas skelbė dvasiški. Na, kol kas atskiri pavieni. Dabar jau tampa būtent pavojinga pasitikėti tuo, kas skelbė kai kurie dvasiški. Ir ta tendencija dar labiau pagreitino sušauktas bažnytinis sinodas svarstyti nesvarstytinas tiesas. Svarstyti nesvarstytinas tiesas. Yra pamatinės tiesos, kurias keičiant griuva visas pastatas. Ir bažnyčia derindamasi prie demokratinių vertybių greuna savo pamatus. Taigi, kuo pasitikėti, kuo pasitikėti. Išnykus nuodėmės sąvoka išnyksta ir kūrėjo arba gamtos nustatytos svarbiausios gyvybės kultūros gairės. Sodomos ir Gomoros miestai buvo sunaikyti ne todėl, kad jų gyventojai gyveno nuodėmingai, o todėl, kad jie nuodėmės nelaikė nuodėmė. Nuodėmės nelaikė nuodėmė. Mes visi nuodėmingi, bet kai pradedame nuodėmės nebelaikyti nuodėmė, tam nuodėmė plinta baisiniu greičiu. Kokia mūsų ateitis, jeigu įteisiname nuodėmės? Ir nuodėmės, giliau sakant, nusikaltimo nelaikymas nuodėmė nusikaltimu yra ta riba, kurią peržengus civilizacija ko gero negrįžtamai žengia plačiuoju mirties keliu. Ko gero, tai yra ta riba. Ir transgenderizmas žlugo ir, atsiprašau, žlugdo, transgenderizmas žlugdo ir taip jau sumenkusius žmogiškosius santykius. Kaip gali žmogus bendrauti su kitais, jeigu jis nejaučia tapatybės, nežino, kas jis yra. Na, šiandien rytas ir toj moteris ar dar kas nors. Tai kiborgų robotų santykiai, kuriems galima keisti detalės, kažką išimti, kažką pridėti. Na ir kalbėdami apie dalykų paskirtį ir prigimtį, anksčiau mokytojai atskleisdavo slėpinį, mokiniams atskleisdavo slėpinį. O šiuolaikiniai mokytojai dažniausiai tik supažindina su tuo, kas lengvai gali nuvesti mirties kultūros taku. Ankstesniai mokytojai, va tokie viduniškos dvasios mokytojai, su mokiniais elgdavosi kaip paukščiai mokantis savo jauniklius skraidyti. O naujieji auklėtojai primena paukštino savininką, kuris kažką daro su jaunikliais dėl tikslų, apie kuriuos paukščiukai nieko nežino. Visuomenė tapo vystimosi. Atsiprašau, tapo ne vystimosi, bet valdymo objektu. Taigi, vat, natūrali evoliucija yra vystimasis, o dirbtinė tai yra jau valdymas. Ir transgenderizmas, pasitelkęs lyčių keitimo ideologiją, siekia pertvarkyti žmogaus biologiją, naikindama žmogaus lytį. Lyties perkeisti neįmanoma, tačiau galima ją sunaikinti. Lyties sunaikinimas yra esminis žingsnis link skaitmeninio žmogaus, visiškai atsiskyrusio nuo savo kūno ir apskritai gyvenančio tik tai kibernetinėje erdvėje. Jei tai pavyktų, ar skaitmeninis žmogus būtų civilizacijos pakilimas į naujas aukštumas, ar jos išnykimas? Na, atviras ir svarstytinas klausimas. Dabar kai kas jau apie tai mąsto. Transgenderizmas, kuris įteisino Stambulo konvenciją, taps privalomas. Jis neigia ir atsisako transgenderizmas neigia ir atsisako žmogaus prigimties, o transhumanizmas ketina ją visiškai sunaikinti. Jei čia buvo ir išliks, tai jų likimas bus panašus į Šiaurės Amerikos indėnų likimą. Bet ko gero, jie galbūt bus naujos pradžios, iš didžiosios raidės naujos pradžios sėkla. Ir visą tai, apie ką kalbėjau, galima pavadinti ugdymu. Ugdymas buvo visais laikais, tačiau jis buvo derinamas su prigimtimi. O šiandieninis ugdymas kėsinasi į žmogaus prigimtį ir ne tik kėsinasi, bet ir ruošiasi ją keisti ir naikinti. Iš čia galima matyti tendenciją, kurią vadiname evoliucija. Tai dirbtinė evoliucija, kuriai vadovauja ar kažkuria linkme nukreipia jau ne gamta, bet pats žmogus.
Galime sakyti, kad civilizacijoje pamažu atsiranda dirbtinė evoliucija, kuri, kaip matome iš dabartinių įvykių, aplenkia, būtent aplenkia natūralią gamtos valdomą evoliuciją. Galbūt bus aiškiau, jeigu apie tai, ką kalbėjau, persakysiu kitų požiūrių, kitais žodžiais. Na, taip kaip apie žmonijos ateitį dabar kalba skaitmeninių technologijų specialistai. Bet pirmiausia, reikia apsibrėžti, kas yra gyvybė. Pagrindinis gyvybės požymis, kaip jau minėjau, yra vaisingumas. Gyvybė yra tai, kas gali pasidauginti, taip ir sako skaitmeninių technologijų specialistai. Va dar moksleivis būdamas skaičiau vieną fantastinį knygą ir ten buvo aprašyta apie tai, kaip į Žemę atskrenda iš kažkur tai va robotai tokie dirbtiniai, kvadratiniai ir jie žmogaus klausė, ar tu gyvas? Tai jeigu tu gyvas, tai pasidaugink. O mes, va sako, toj pat pasidauginam, pasipurti ir pabirėjo šių mašyti robotukai. Žmonės pažiūrėjo vienas į kitą ir sako, na mes taip greitai nemoka, mums reikia meilės, mums reikia sekso, mums reikia 9 mėnesių ir taip toliau. Taigi, gyvybė tai, kas gali būtent na, pasidauginti. Tai, kas pasidaugina, yra ne medžiaga sudaryta iš atomų, bet informacija sudaryta iš bitų, parodanti, kaip tie atomai turi būti išsidėsti. Paimkime pavyzdį, kaip dauginasi bakterija. Kai bakterija dauginasi, jis sukuria savo DNR kopiją. Būtent kopija sukuria, kur yra tik tai informacija. Ir tai yra nukopijuota informacija. Ir nauji atomai nėra sukuriami, tačiau naujos bakterijos atomai yra įsidėsti lygiai taip pat, kaip ir buvęs originalas. Tai yra pagal šitą nukopijuotą informaciją. Žmogus dauginasi lygiai tokiu pačiu principu. Tėvai perduoda tik informaciją, tačiau visa informacija ir vienu metu, apvaisinimo metu perduodama visa informacija, iš kurios išauga visas žmogus, kuri reikalinga, kad atsirastų naujas žmogus. Todėl ir sakoma, kad pradėtas kūdikis yra visas žmogus, nes jame yra visa reikalinga informacija žmogui atsirasti. Todėl klausimas, nuo kada pradėtas vaisius tampa žmogumi, yra apgaulingas ir nuvedantis ne tą kryptimį. Kaip sakiau, svarbiau yra klausimai, o ne atsakymai. Ir nuo tada, kai buvo perduota informacija, nuo vyro ir moters sėklų susiliejimo jau yra visas žmogus ir jis jau kitoks nebus. Ten jisai tik dydis jo skiriasi, bet jis yra visas. Ir kalbant apie gyvybę skaitmeninių požiūrių, gyvybę sudaro techninė įranga ir programinė įranga. Techninė įranga mes vadiname kūnu, kuris kol kas yra biologinis. O programinė įranga, tai yra mūsų smegenis, psichika, sąmonė arba siela. Išvardinau 4 dalykus, jie yra sinonimai. Ar šitie 4 dalykai yra tapatūs? Ar kažko skiriasi? O jeigu jie skiriasi, tai reiškia, kad neaišku, kas yra toji programinė įranga, kurią dabar ruošia ir gamina dirbtinio intelekto specialistai. Tai labai svarbus klausimas. Ar psichika ir smegenis yra tas pats? Psichi, graikiškas žodis, senovinis, išvertus tiesiog nei lietuvių kalba, yra siela, psichika. Ar smegenis ir psichika yra tas pats? Smegenis ir siela yra tas pats? Va čia didelis klausimas. Ir biologinis kūnas su savo ypatybėmis yra mūsų techninė įranga. O psichika, sąmonė arba siela yra programinė įranga. O smegenys yra tik tai, aš čia jau sakau prielaidą, ko gero taip ir yra, aš jau beveik to įsitikinęs, o smegenys yra tik tai tarpininkas tarp kūno ir sielos, kitaip sakant, tarp techninės ir programinės įrangų. Jei mūsų smegenys yra tik tai tarpininkas, tai kaip tada dirbtinio intelekto kūrėjai gaudys tą sielą ir sujungs ją jau ne su smegenimis, bet su dirbtinio intelekto programinė įranga? Kur ir kaip jie pagaus tą sielą? Tai, ką mes vadiname psichika. Va, tai čia klausimas didelis. Žmogaus vaisius be sielos nesivysto, tai yra labai akivaizdu. Tai aš gana prašiau plačiai knygoje, aš iki gimimo ten įdėjau
Grėjaus paveikslą amerikiečių dailininko, kuris yra aiškiaregis ir ten yra nėštumas. Va štai pavaizduota vyras ir moteris ir šalia kūdikio vaisius yra iščiose ir dvi virkštelės turi. Viena virkštelė eina į motinos į placentą, kuris susijungusi su motina, o kita iš viršugalių eina į išorę ir šalia čia yra nupiešta siela kaip lotoso žiedas, kaip simbolis. Ir va tos informacijos, kurios yra tik tai genuose, nepakanka, kad žmogus, kad iš to išauktų žmogus. Reikia dar papildomos informacijos, kuri ateina būtent iš sielos. Žmogaus vaisius be sielos nesivysto, kai kurios moteris jaučia, kad kažkas nuo jos atsitolino, o paskui įvyko vaisiaus persileidimas. Na ir pažiūrėkime, kaip evoliucija suskirsto dirbtinio intelekto kūrėjai. Jie suskirsto į tris etapus tą gyvybės evoliuciją. Visų pirma, biologinė gyvybė 1.0 ir jos biologinės gyvybės evoliucija, prasidėjusi prieš milijardus metų. Toliau eina kultūrinė gyvybė 2.0 ir jos evoliucija, prasidėjusi prieš 70 ar 100 tūkstančių metų, ką vaizdžiai prašo Hararė savo knygoje Sapiens glausta žmoninios istorija. Tai yra jau žmogaus vystimasis. Žmogaus jau vystimasis. Prasidėjusi maždaug prieš 100 tūkstančių metų. Atsiradus kalbai, kaip mes jau nekartą kalbėjome, prasidėjo vadinamoji kognityvinė revoliucija, kitaip sakant, pamažu įsijungė dirbtinė evoliucija. Šiuo kitaip pavadinu. Ir toliau technologinė gyvybė 3.0. Ir jos technologinės gyvybės evoliucija. Ir va šitos technologinės gyvybės evoliucija prasidėjo 20 amžiaus antroje pusėje. Tai visai neseniai, prieš maždaug 50 metų. Biologinė gyvybė negali pertvarkyti nei techninės, nei programinės įrangos. Biologinės gyvybės formos ir pavidalai, tai yra techninė įranga, kinta pamažu natūraliai vystydamisi. Ir biologinės gyvybės vystymasis yra nukreiptas į smegenis, kurios, kaip sakiau, yra tarpininkas tarp techninės ir programinės įrangų. Ir biologinė gyvybė visiškai priklauso nuo savosios prigimties. Vat kai smegenis pakankamai įsivysto, tarpininkas tas tarp šitos techninės įrangos kūno ir programinės įrangos, tai kas mūsų būtent yra smegenis, tada į jas nusileidžia siela ir susijungia su siela. Tai va taip, taigi kultūrinė gyvybė, tai yra žmogaus vystymėsi, prasideda dirbtinė evoliucija. Prie natūralios evoliucijos prisijungia, prasideda dirbtinė evoliucija. Iš pradžių labai labai išlėto, beveik nepastebimai, bet vis pamažu greitėjančiai. Apie tai pasakoja indumitai, aukso amžius, viskas labai lėta, ilgas amžius. Toliau sidabro amžius, jau greičiau, jau trumpesnis, vario amžius dar greičiau, dar trumpesnis, ir jau visai greitas, geležies amžius ir labai trumpas. Kultūrinė gyvybė jau gali pertvarkyti savo programinę įrangą, žmonės gali išmokti sudėtingų naujų įgūdžių, keisti savo pasaulėžiūrą, įsitikinimus, gaminti vis sudėtingesnius įrankius, keisti tikslus ir taip toliau ir taip toliau. O technologinė gyvybė, kurios Žemėje dar nėra, jau gali pertvarkyti ne tik savo programinę, bet ir techninę įrangą, tai yra savo kūną. Tai yra techninė įranga, tai yra ta techninė įranga, kurioje bus patalpinta programinė įranga. Taigi technologinė gyvybė gali pertvarkyti ir programinę įrangą. Ir programinę įrangą, ir techninę įrangą. Technologinė gyvybė pati lemia savo likimą. Taip sako dirbtinio intelekto kūrėjai. Aš kai ką truputį ir pacituoju. Technologinė gyvybė įsilaisina iš evoliucijos grandinių. Taip jie skelbia. Tai vat klausimas, kaip ten bus toliau. Taip sako programuotojai. Knyga, kurią skaičiau, narašyta prieš 80 metų ir dabar jau reikėtų papildyti, kad kultūrinė gyvybė, kad žmogus jau bando keisti ir techninę įrangą, tai yra keisti lytį arba ją naikinti. Jau žmogus pats savo tą biologinę techninę įrangą, kūną jau bando keisti. Jau turbūt sakiau, kad visuomenė tampa ne ūkdymu, bet valdymu objektų. Ir žmogaus evoliucija yra jau valdoma,
Ar tik bandoma valdyti dirbtinai? Kokių pasiekmių galima tikėtis? Jau kėlėme klausimą, jei pavyktų suskaitmeninti žmogų, kuris būtų visiškai atsiskyręs nuo fizinio kūno ir gyventų kibernetinėje erdvėje, ar skaitmeninis žmogus būtų civilizacijos pasiekimas, pakilimas į naujas aukštumas, pasiekimas ir pakilimas į naujas aukštumas, ar jo to žmogaus išnykimas, ar jo išnykimas. O čia klausimas lieka atviras. Tai svarbus klausimas ir nuo klausimų kokybės, nuolat tai sakau, priklauso atsakymų kokybė. Kur link judame? Šitas klausimas šiandien yra labai aktualus. Vystomis ar pasukome link savinaikos? Įdomus paradoksas. Žmogus keičia pasaulį, tačiau žmogus sukūrė pasaulį. Žmogus keičia pasaulį, tačiau žmogus sukūrė pasaulį. Pasaulis yra labai plačia prasme. Tai gal tas pasaulis yra galingesnis už žmogų ir jei tas žmogus kažką netaip padarys, tai tas pasaulis atitinkamai pasielgs, kuris ir sukūrė žmogų. Dabar žmogus jau imasi keisti save, pritarti savęs perkeitimui, vadinamajam transhumanizmui, ar priešintis. O gal jau per vėlų kažką drausti ar stabdyti, o gal valdoma evoliucija taipogi yra natūrali. Kai kas taip ir pasakytų, gal valdoma evoliucija taipogi yra natūrali, bet tik tai aukštesnė jos pakopa. Galimas daiktas. Klausimas lieka atviras. Paviršutiniško žvilgsnio nepakaks. Reikia žvelgti giliau. Reikia klausti ir vėl klausti, kas yra gyvybė, kas yra žmogus. Kai tik iškyla kokia nors rimta problema, ieškant jos sprendimo, reikia pradėti tarsi iš naujo permastant pagrindinius būties klausimus, kas yra žmogus, kas yra gyvenimas ir kokia jo prasmė. Va, vėl grįžti prie šitų klausimų ir čia ieškoti atsakymų. Gal ir nevertėtų taip labai baimintis dėl žmogaus perkeitimo, jei vystymosi greitis būtų gerokai mažesnis, kelis ar net keliolika kartų mažesnis. Dabartinis vystymosi greitis baugina, dirbtinio vystymosi greitis baugina, o svarbiausia, tas greitis vis didėja ir didėja. Pradės veikti lavinos dėsnis, kaip griūtis. Lavina prasideda nuo mažo akmenėlio, didėjo, paskui viskas tampa nevaldoma, griūtis ir susinaikina viskas. Tai lavinos dėsnis, kaip procesai tampa nevaldomi, apie šitą didžiulį pavojų kalba rimti dirbtinio intelekto kūrėjai, specialistai, filosofai, netgi valstybių vadovai buvo susirinkę pasitarti, ar koks pavojus gali kilti iš to dirbtinio intelekto. Vat tie greiti procesai, žmogus nespėja prisitaikyti ir susivokti. Natūrali evoliucija, kai matote, yra lėta. Labai lėta. Apsvaigintas sėkmės, žmogus nemato ir nenori matyti kylančių pavojų. Techninė įranga vystosi greičiau negu programinė įranga. Kitaip sakant, išoriniai dalykai vystosi greičiau negu žmogaus dorovė. Gal dorovė ir yra siela. Tik tai kitaip pavadinta. Čia reikėtų daug mąstyti apie žmogaus ir dirbtinio intelekto skirtumus. Ir labai rimtai klausti, kas yra siela. Ir žmogus įgyja didžiulės galias, kurių nesugeba tinkamai panaudoti, nesugeba, nes nekelia gyvenimo prasmės klausimo ir renkasi egoistinius tikslus. Nėra suvokta, kad pati gyvybė yra paradoksalus. Paradoksalus yra prieštaras vienintis reiškinys. Iš kitos pusės gyvybė yra vientisas reiškinys. Negalima kažko tai išskirti ir kažkur tai bevystant nukelti į aukštumas, o visą kitą palikti. Tarsi nereikalinga dalyka. Gyvybė yra vientisas reiškinys, visas pasaulis taipogi yra vientisas reiškinys. Pamiršta sena taisyklė, kurios dėka sprendžiami būties paradoksai. Ir ta taisyklė skamba taip, jo griežčiau ir ryštingiau. Formuluojame kokią nors tezę, juo būtiniau toji tezė reikalauja ant
antitezės, tai yra prieštaringo dalyko. Tai labai abstrakčiai suformuluota išmintis, kurios iš karto galima net ir nesuprasti. Kartoju, jo greičiau ir ištingiau formuluojame kokią nors tezę, tuo būtiniau jį reikalauja savo prieštaros antitezės. Šitoje taisyklėje yra įrašytas pasaulio prieštaringumas ir jo vieningumas. Toje taisyklėje yra šitas pasaulio prieštaringumas ir vieningumas, tai yra tu pagrindiniai pasaulėdaros principai, kuriuos mes paprastai dažniausiai pamirštame. Na ir palaikykime šitą taisyklę savo mintise. Vietoje abstrakcijų tezė antitezė įrašykime ją konkrečias, bet kokias gyvenimiškas prietaisas, kurios mums rūpi ir mąstykime. Na pavyzdžiui, kad ir šios paskaitos pavadinime yra šita prieštara prigimtis ir ugdymas. Apie ją mes kaip tik dabar ir mąstome. Na ir mąstytume dar toliau. Kitos prieštaros yra kūnas, siela, taika, karas, tamsa, šviesa, liga, sveikata, laisvė, prievarta, pyktis, atleidimas ir tų prieštarų labai daug. Iš jų susideda mūsų įvairias spalvis, įvairialypis gyvenimas. Mąstydami apie prieštaras ir jų vienovę, mes plėsime savo akiratį. Įdomi ir šiandien aktuali yra prieštara švara, nešvara. Arba natūrali aplinka ir sterilumas. Va, mūsų švara artėja link sterilumo būtiniai. Ne pirmą kartą girdžiu, kad šiuolaikinė artėjanti prie sterilumo būtinė švara yra imuniteto. Taip, imuniteto silpnėjimo priežastis ir to pasekoja daugelio lygų priežastis. Jungtinėse Amerikos valstijose gyvenantis mūsų tautietis gydytojas Plioplys, čia per internetą mačiau jį kalbantis, sakė, taip, augantis autoimuninių susirgymų ir to pasekoja autistinių vaikų daugėjimas yra per didelė švara. Nu, keistai skamba, ne? Pasakysiu, ką reiškia per didelė švara. Per didelė švara reiškia skurdus mikrobiomas. Skurdus mūsų žarnyne gyvenantis mikrobiomas. Mes jį nuskurdiname per didelę savo švarą. O didelė nešvara yra infekcinių lygų priežastis. Na, pavyzdžiui, viduramžių miestai, kur gatvės buvo beveik kanalizacijos grioviai, kai pro langus pildavo fekalijas ant į gatvę ir ant žmonių, kažkas pasakojo, kad tos plasebrilės skrybilės buvo ir tam, kad ant tavęs nebūtų užpiltos už kalnieriaus nepatektų fekalijos. Tai va, ten yra per didelė nešvara, ten yra infekcijos. Ten būtent ir infekcijos. Kai tik per didelė švara, vėl kitos bėdos, kitos problemos. Visų reikia, kaip sakyti, tų prieštarų apjungimo. Kita labai aktuali šiuo metu tema, kai esame nuolat bauginami naujomis pandemijomis. Kita prieštara tokia aktuali yra kas? Yra natūralus imunitetas ir dirbtinis imunitetas. Kuo pasitikėti? Va štai, kai matote tie propaguotojai už skiepus, ką jie sakė, nebėra natūralaus imunitetų, yra tik dirbtinis. Jūs jį nebegalioja jau. Ir taip toliau. Kuo pasitikėti? Va dabar, kaip tik skaitau Vimo Hofo knygą, toks yra olandas ledo žmogus, lietuviškai išleista jo knyga Vim Hof metodas. Tuo ten radau jo pasakytą mintį, civilizacijos nužudyti šiuolaikinės žmonės su silpnu imunitetu, sergantis įvairiomis daugybė visokiausių lygų, yra tarsi civilizacijos nužudytieji. Mirusiai nuo skiepų yra civilizacijos nužudyti. Kaip būtų paradoksalu. Taigi šita sena taisyklė, kurį apjungia prieštaras, yra ne kas kitas, o Nilso Boro suformuluotas papildomumo principas, kurį jis suvokė gilindamasis į atomo santarą, į kvantinę fiziką. Tai viena iš kertinių kvantinės mechanikos taisyklių. Taigi gyvybės problemos yra tos pačios, tačiau gali keistis ir keičiasi problemų sprendimo būdai. Du klasikinės fizikos požiūrių nesuderinami dalykai, dalelė ir banga gali būti tik tai kartu. Dalelė ir banga, šiaip žiūrint paviršutiniškai, tai nesuderinami dalykai, jie gali būti tik tai kartu.
kartu. Tik tai kartu. Banga tai yra neapibrėžtumas erdvėje, o dalelė yra sutelktumas viename taške. Du priešingi dalykai, du skirtingi požiūriai, vienas kitą papildo ir gali būti tik tai kartu. Pabrėžiu žodį, tik tai kartu. Tai papildumo principas, kuris kartais nusakomas gana skirtingai, bet jį būtina taikyti ir gyvybei. Gyvybė yra kūnas ir siela. Kūnas yra sutelktumas viename taške, tai yra dalelė asmenybė. Kūnas, dalelė asmenybė sutelktumas viename taške. O siela yra banga, pasklydusi po visą nepriepiamą erdvę, po visą gyvisatą. Na ir dabar mes lengviau galime sugretinti sielą ir dorovę. Vat ką aš tada iškėliau tokiu klausimu, ar gal dorovė ir yra siela. Siela kaip banga priepia visumą. O dorovė, kas yra dora? Dora yra tai, kas vienodai tinka visiems. Kas vienodai tinka visiems, tai yra dora. Sunku surasti tokius dalykus, kurie vienodai tiktų visiems. Ir todėl skirtingų tautų moralės ar dorovės skiriasi ir kartais netgi labai skiriasi. Bet ar yra dorovė arba etika, kuri vienodai tiktų visiems? Bet šitą klausimą savo laiku sprendė Albertas Šveiceris, didysis pasaulio humanistas. Ir jis jau manė, kad nėra tokios etikos, nadorovės, kurie vienodai tiktų visiems. Visų tautybių, visų religijų, visų pažiūrų žmonėms, visų politinių įsitikinimų būtent žmonėms, kurie vienodai tiktų. Ir paskui jis atrado, Eurika atrado, plaukdamas Kongo upe. Net pašoko, kaip ir Archimedas. Tai yra, ir jis įvardino tai vokiškai Erfurt vor dem Leben. Išvertus tai būtų, kaip sakyti, garbinga baimė prieš gyvybę. Pagarbi baimė prieš gyvybę. Pas mus lietuviškai verčia didi pagarba gyvybė. Bet tas vokiškas žodis Erfurt tai yra sudurtinis žodis susidedantis iš dviejų žodžių. Ir tai reiškia garbė, pagarba. Ir furk baimė. Pagarbi baimė prieš gyvybę. Pagarbi baimė prieš gyvybę. Jei nenusidėti, jei nenusikalsi. Va ta jo etikas kalba taip. Skamba taip. Aš esu gyvybė, kuri labai nori gyventi. Tačiau gyvenu tarp kitų gyvų būtybių, kurios lygiai taip pat nori gyventi. Ir va, nuolat aš turiu spręsti, kas man yra neišvengiama ir būtina atlikti, ir be ko aš galiu apsieiti, ir be ko aš galiu apsieiti. Tad šitokia etika reikalauja nuolatinio tavo sąmoningumo, susitelkimo, kiek, kad aš nenusikalščiau kitai gyvybei. Netgi ir savo pačiam, kad nenusikalščiau. Šiandien mes ir savo pačių gyvybei nusikalstame savo neapgalvotais veiksmais. O tas pats mano Vimas Hopas savo knygoje rašo. Tiek daug žmonių šiandien yra užvaldyti dirbtinių troškimų. Mes griebėmės iliuzinių šiaudų. Dirbame vis sunkiau ir sunkiau, bet spaudžiame save pasiekti vis daugiau. Tačiau dėl ko? Būtent dėl ko prasmės klausimą reikia kelti. Kad galėtume tapti teisininkais ar verslininkais. Kad galėtume uždirbti daugiau pinigų. Kad nusipirktume didelį namą ar svajonių automobilį. Mačiau per daug šitokio mėšlo, todėl kadaise buvau pasitraukęs iš tokio pasaulio. Jis buvo keletą metų skvoteriu. Dėl to aš pradėjau svarstyti, kas yra siela. Kur ji yra? Ir pirmiausia, ją radau šaltyje, o po to kvėpavime. Ir čia nieko nėra mistiško ar abstraktaus. Tai fizika. Jūsų kvėpavimo jėga, kaip tik ji, čia, kaip tik dabar. Negali būti nieko paprastesnio. Tik kvėpuokite ir susigražinkite savo sielą. Ir čia kvėpavimas sutapatino su siela. Bet tai ne absurdiška. Taigi atsiverskime šventąjį raštą ir palyginkime. Padarė žmogui žemės dulkių ir įkvėpė jam į nosį gyvybės alsavimą. Gyvybės kvėpavimą. Taip žmogus tapo gyva būtybė, įkvėpė sielą kaip kvėpavimą. O kita vieta iš pradžios knygos. O visiems laukų gyvuliams, visiems padangių paukščiams ir visiems žemė repliuojantiems gyvūnams, turintiems gyvybės alsavimą, tai yra siela.
daviau maistui visus žaliuosius augalus. Jie nekalba, jie nereplioja, jie nejuda. Tai va, ir atminti reikia, primenu, kad visose ar daugumoje kalbų žodžiai, dvasia ir kvėpavimas yra tos pačios šaknies. Dvasia dvasuoti, kvėpuoti. Diša, duch, dvasia, angliškai, rusiškai, lotiniškai, lietuviškai, kokia kalba. Beimsi pamatysi, kad pneuma, graikiškai tai yra dvasia ir pneumatinis kūjus oro, vadinasi, pneumo tai yra kvėpuoti. Ten viskai, tie žodžiai yra vienos šaknies, kvėpavimas ir siela arba dvasia. Taigi mąstyti apie gyvybę, neprisimenant papildomumo principo, tai reiškia eiti klystkeliu. Reikia turėti mintį papildomumo principą. Visuomet reikia prisiminti negiliam žvilgsniu nesuderinamų vaizdinių dialektinę vienovę. Prieštaringi žmogaus bruožai, kaip ir kvantinio pasaulio bruožai, nešalina, neslopina vienas kitą, bet papildo. Prieštaringi žmogaus bruožai nešalina, bet papildo, neslopina, nešalina, bet papildo, kaip ir kvantiniai fizikoje. Elementari dalelė reiškia kaip dalelė, bet jį dalelė pasilieka ir kaip banga. Nes jis susijusi su visuma. Kiekviena dalelė visą laiką tą patį akimirką yra susijusi su visa visuma. Tai jau pripažįsta kvantinė fizika. Taip ir žmogus, reiškia, kaip kūnas, kaip dalelė, bet žmogus pasilieka kaip siela. Jis vis tiek pasilieka kaip siela, nes yra susijusi su visuma. Jeigu visa, kas gyva, sudaryta iš atomų, vadinasi, be kvantinės mechanikos principų neapsieis ir biologija, ir jo labiau žmogus ir jo genetika. Ir Nilsas Boras dar 1927 metais Bolonijoje skaitė pranešimą biologija ir atomų fizika. Tai yra prieš 100 metų. Vėliau jis taip sakė, aš Bolonijoje kalbėjau apie biologiją ir atomų fiziką, tačiau genetikai, ypač genetikai, man nepritarė. Kitaip sakant, mokslo pasaulyje buvo priimta tik viena gyvybės pusė. Buvo priimta tik tai viena gyvybės pusė ir va ta tendencija išliko, nors susilpnėjo šiek tiek. Tik viena gyvybės pusė. Banga arba siela buvo atmesta. Ir to pasekoje turim tai, ką turim. Va ir visai kitokia pasaulėžia būtų buvusi, jeigu tai būtų priimta ir kita gyvybės pusė. Ką apskritai galima turėti atmetus pusę tikrovės? Tai vat pusinis žmogaus suvokimas. Toks dabar tas pusinis žmogaus suvokimas ir yra. Ir todėl jis atrodo lengvai galima pakeisti kažkokiais tai dirbtiniais dalykais. Jeigu jis yra tik tai kūnas. Tik tai būtent kūnas. Ir atrodo, kad pirminių kultūrų žmogus šitos dalykus suvokė gerokai geriau. Anometinių žmonių pasirinkimai, kaip mes sakome, šiandien prioritetai buvo skirti ir nukreipti gyvybės palaikymui. O šiandieninis žmogus jau suvokdamas ar nesuvokdamas pakrypo į mirties kultūrą. Kodėl taip atsitiko? Pamiršo sielą ir į pirmą vietą iškėlė save kaip kūną, kaip dalelę. Vat iš čia kyla tas vadinamasis egoizmas, tai yra atožvalga tik tai į save, rūpinimasis tik tai savimi. O gyvybė, kaip sakiau, tai yra vientisas reiškinys. Tuo šitoj pirmoj daly tiek jau mes visą valandą kalbėjome ir dabar kokie čia yra klausimai. Statkus klausė, kaip manote, ar yra kelias atgal, kaip prigimties keitimo obulys jau yra nuskintas? Prakastas, sakoma, nuskintas, tai čia praktiškai tas pats nuskintas, tai dar neprakastas. Tai gal, tai vat jeigu dar neprakastas, tai ko gero dar tas kelias atgal yra. Dar mes ne tiek toli pažengėme, kad galėtume sustoti. Dar lavina ne tiek įsibėgėjo tas greitėjimas, kad negalėtume sustoti. Jo, tai Maskas atrodo taipogi ragina
sustoti bent kuriam laikui. Kai kurie blaivesni protai apskritai siūlo uždrausti šitą sritį. Draudimais nieko nepasieksime. Čia reikia susivokimo, reikia sąmoningumo, reikia tyrinėjimo, klausimo, kas yra žmogus. Kas yra žmogus, kas yra gyvenimas, kokia yra gyvenimo prasmė. Ir tik tada gilinantis į šitos klausimus, vat paaiškės, ar tai mums verta tęsti šitą, nu kaip tai pasakyti, skaitmenizaciją, kiti tai vadina beprotybė, ar verta tęsti šitą beprotišką beprotybę skaitmenį žmogaus skaitmenizaciją, ar ne tik tai gilinantis į šitos giliuosius klausimus. Bet tai yra sudėtingi klausimai ir sunkus klausimai. Jiems mąstant iš tiesų reikia daug energijos. Va, apie tai reikia nuolatos kalbėti. Tai vaikams apie tai reikėtų ir kalbėti, kad gyvybė tai yra slėpinys. Ir kad yra tai, kas natūralu, yra natūralu, tai yra milijardais metų patvirtinta. O čia šita transgenderizmas, socialinė lytis sugalvota buvo tik tai prieš 10 ar 20 metų. Ji visiškai laiko nepatikrinta. Tai gali būti visiškai apgaulė. Gali būti būtent visiškai apgaulė. Bet kas taip vaikams pasakys? Kas taip? Na, pasakysi, ir būti mokytoju šiandien yra didžiulė atsakomybė. Didžiulė atsakomybė, nes vaikai, mokytojas vaikui yra autoritetas, vienoks arba kitoks, ir jis jo patiki. O jis patiki tai, ką sako. Bet o ką, apie ką kalba šiuolaikiniai mokytojai, va tai reikia apie tai susimastyti, nes tai yra bendra mūsų ateitis. Bendra būtent mūsų ateitis. Mes visi esam susieti to pačiu raiščiu, tą pačią virvę, ar kaip kitaip, na, pasakysime. Čia toliau klausimas yra Neringa Mincevičienė. Ar tos dirbtinės evoliucijos grimasos nėra bendrosios evoliucijos vedančios į susinaikinimą dalis? Taip galima mąstyti. Tai dalis to gali būti. Bet tai reikia tai traktuoti kaip kokius klystkelius, aklygatvius. Į kurio kažkiek to klyskelį aklygatvį kažkiek tai paėjėme ir matome, kad tai aklygatvis reikia grįžti atgal ir vėl eiti natūralia vystimosi kryptimi. Bet vat, matot, kitas žmogus pasikelia į puikybę ir jis nori būti vietoj dievų, tapti būtent žmogaus kūrėjų. Ir todėl neveltui yra sakoma, kad puikybė tai yra pati didžioji, iš didžiausių pati didžioji nuodėmė. Neišvengiama kryptis, gal galima tik pristabdyti. Taip, ar gali egzistuoti nesusižlugdanti civilizacija? Aš manau, tai gali. Apie tai mes turbūt daugiau šiek tiek kalbėsime ateinantį kartą. Ir vat mūsų tos anometinės civilizacijos, jos maždaug buvo ir tokios. Ir tokios maždaug ir buvo. Bet paskui kažkas atsitiko, kad jos, na, pradėjo vystytis va šitą linkmę. Ten visose civilizacijose buvo draudimas nedaryti to, ko nedarė protėviai. Draudimas nedaryti to, ko nedarė mūsų protėviai. Tai apie tai mes kalbėsime ateinantį kartą, o dabar tai tik tai na pamąstymui. Na ir apie tokią nežlunkančią civilizaciją galbūt yra tas filmas Nuostabi žalioji. Ten yra apie tai, kur nei asfaltų, nei pinigų, nei mobiliakų, jie telepatiniu būdu susikalba, keliauja be visokių, kaip sakyti, raketų, kosminių laivų ir visa kita. Tai va, tai visa šitas galimybės, kurias dabar mums siūlo, kas mobiliai telefonai ir visos kitos būtent gadžetai, šitas visas galimybės, jos, visos tos galimybės žmoguje slypi, jas reikia tik jame atrasti, išvystyti. Ir visų šitų mūsų ir sveikatą žalojančių gadžetų, tų priedėlių, tų invalidumo įrankių nereikėtų. Jeigu mes atsigręžtume į žmogų tokį, koks jis yra visas, kad yra ne tik tai kūnas, bet ir siela. O siela yra pasklydusi, kaip ta banga, pasklydusi viso visato vienu metu. Visos šitos galimybės puikiausiai yra. Tik apie tai mes nekalbame. Čia, kaip matote, verslo iš to nepadarysi.
O visas mūsų vystimasis yra nukreiptas į vartojimą, būtent vartojimo kultūra. Na, ir vartotojų visuomenė, jos likimas yra gana liūdnas. Toliau Pijus klausė, jeigu Dievas ir visą tą gali, tai ir civilizacija gali. O va, štai matot, čia žmogus jau išdidus. Čia jau žmogus išdidus ir civilizacija gali. Na taip, gali, na ir tegu bando, ką gali, na ir tegu parungtyniauja su Dievu arba su visata. Matot, Dievas visata yra visuma. Mes apimam tik nedidelę dalelę. Ir va tokias civilizacijas, kurios pradavysitis kažkokia tai konkrečia kryptimi, taigi viena, aš jas vadinu anomalinėmis arba vėžinėmis. Natūralus vystimasis yra vystimasis visomis kryptimis, visapusiškas, o mūsų yra kryptingas. Ir tai yra anomalė, tai yra vėžinis dalykas, tai yra vėžinis dalykas. Ir tokių civilizacijų, aš manau, kad laukia niekas kitas kaip ir vėžinio auglio, kuris auga ir vystosi žmogaus kūne. O jis tiek įsiplėčia, kad pražūdo patį kūną ir žuva ir pats. Mandagusis, žiūrint, koks Dievo planas. O taigi, Dievo planų mes taip ir nežinome. Ko gero ir nelabai žinosime. Galime kažką tai, galime būtent kažką tai nujausti. Kažkur tai skaičiau, kad Dievas sukūrė pasaulį. Man mintis ta patiko. Na ir gyvenk žmogau, kad Dievui nebūtų nuobodu. Kad Dievui nebūtų nuobodu. Tai reiškia, čia gali atsitikti viskas, bet kas visokie, kaip sakė, visokios periterijos, vystymai, įsipakelimai, mirti, žlugimai ir dar daugybė mums nežinomų ir nesuprantamų dalykų. Na, ko gero taip gali būti, bet tai irgi toks atsakymas nėra tikras, tik tai spėjimas. Labai sunku pajausti sielą bangą, kai viskas aplinkui patvirtina, kad yra tik materija, medžiaga, pinigai, kūnas, jėga. Ja, galima pajausti tik tai einant į save. Na va, aš kažkur tai radau mokymą apie sielos amžius. Yra kūdikiškos sielos, vaikiškos sielos, jaunos sielos, brandžios sielos, senos sielos. Transcendentinė siela ir begalinė siela, 7 lygiai. Tad pirmieji 5 lygiai atitinka žmogaus vystymos amžių. Kūdikystė, vaikystė, branda, jaunystė, branda ir senatvė. Taigi, jeigu siela jauna, tai jei nekalbėk apie sielą, apie ten dvasinius dalykus. Jei karjera, mokslo pasiekimai, mašinos, sportas, medžiaga, viskas, kito jinai, nieko jai kitogi nereikia, jai šito pakanka. Ji gyvena tokiomis pamokomis, ji patiria tokią patirtį. Vat jau sena brandi siela jau pradeda apie tai mąstyti, nekalbant apie seną sielą. O jaunos kūdikiškos sielos tik tai mokosi dar gyventi. Tu čia man šitas mokymas, na, jis, na, patiko. Ta sielos amžius tai yra suprasti kaip sielos patirtį, kaip jos susivokimą, kaip jos būtent susivokimą. Vėlgi mincėjo, aš neklausiu, sutinku, kad jo planas geras, bet kaip mums žmonėms trumpalaikime etape išvysti grožį, grožį tame bjaurume. Va, čia klausimas geras ir įdomus, o kodėl jūs sakot bjaurumas? Tai yra žodis, nešantis tam tikrą energiją. Ir vat gražu, bjauru, tai yra priklauso labai daug nuo mano vidinės būsenos. Kaip aš į tai, na, pažiūrėsiu, galima sakyti, ne tai ne bjauru, bet tai žmogus yra visiškame pasimetime, nesusivokime. Nu, galbūt jam, man atrodo bjauru, bet galbūt jis ten patiria kažkokį tai kaifą. Nu, reikia pabandyti įeiti į to žmogaus būseną vidinę, kodėl jis taip tai vadina grožį, ką aš vadinu bjaurų. O tai čia vėlgi priklauso nuo žmogaus vidinės patirties, nuo jo turimų savybių, ką jisai turi sukaupęs. Jūs turbūt pastebėjote, kaip kokie skirtingi žmonės ateina į šitą pasaulį, o toj pačioj šeimoj. Keli vaikai auga, tie patys tėvai, tos pačios atrodo sąlygos, aukti, auklėti. O kokie skirtingi vaikai? Kokie skirtingi vaikai auga? Kokius jie skirtingus polinkius turi?
Va tai yra tai, ką jie atsineša. Ką atsineša sukaupęs iš praėjusios patirties. Nesakau gyvenimo, iš praėjusios patirties. Ta patirtis gali būti patiriama pačiais įvairiausiais būdais, kurių mes net negalime įsivaizduoti. Net negalime įsivaizduoti. Ir va, kaip matote, tada reikia labai žiūrėti atsargiai. Nereikia smerkti, reikia pabandyti suprasti kitą žmogų. Kitokią patirtį. Galbūt ir aš kažkada buvau tokiame bjaurume, kurio dabar bjauriuosi. Tai nereikia bjaurėtis. Iš tiesų pasaulis yra, visas pasaulis yra gražus. Tik žmonės jį sutarko, kaip sako Vydūnas. Vat ir pritarė. Taip, Pijau, gyvenimas nuostabus. Gyvenimas iš tiesų yra nuostabus, tik reikia jį tinkamai suvokti ir suvokti, kad jis yra begalinis ir kažkaip tai susidoroti su tom baimim, kurios daro mane priklausomą nuo kažko. Kai aš kažko pradu bijoti, tai aš tada lengvai kažkam paklūstu, kas mane baugina, va kad ir tomis pačiomis pandemijomis. Taigi visi virusai gyvena mumise. Mes turime ne tik bijomą, bet viromą. Vyrus yra 5 kartus daugiau negu mikrobų. Mikrobų yra 39 milijardai, o mirus yra 5 kartus daugiau. Ir kai tik virusams terpi tinkama tampa, mūsų kūnas ją pasidaugina ir išlenda. O aš tavo kaukę nešiuosi. Ir gasina bus, kad viruso galima užsikrėsti. Virusai erdvėj ore negyvena, ant paviršių negyvena. Gyvena labai trumpai, kelias minutės. Jiems reikia gyvos terpės, arba žmogaus, arba gyvūnų. Tai reikia suvokti, kas būtent yra, na kas. Aha. Taip, priešybių vienybė. Taip, reikia rasti tą priešybių vienybę ir bandyti ją apjungti. Na va, tai čia toliau eina jūsų tarpusavio pokalbis, priešybės kartu eina, kuo didesnė harmonija, tuo jį trapesnė. O, įdomi mintis, kuo didesnė harmonija, tuo jį trapesnė. Aš tom nenorėčiau pritarti. Trapu būna tada, kai viena iš priešybė yra išdidėjusi, o kita yra sumažėjusi. Ir vat, kai ta viena priešybė labai išdidėja, kaip tas in ir jan, jį pereina į savo priešybę, virsta į priešybę. O kuo darna yra subtilesnė, kuo jį labiau būtent yra susijusi, man atrodo, tuo yra pastovesnė. Tuo būtent yra pastovesnė. Aš taip sakyčiau būtent taip priešingai, kaip teigė Pijus, na, gal ir klystu. Dar Vaidas, visame kame būti balansas harmonija. Taip, taip reikėtų būti, bet tai gana sunku išlaikyti. Šitame pasaulyje yra sunku išlaikyti, nes žmogus yra linkęs daugiau į vienpusiškumą. Į vienpusiškumą, kad jis galėtų patirti visokiausius išbandymus. Harmoniją pasieksime gerokai vėliau, kai būtent pasisupuosime į visas puses. Ir patirsime visus išbandymus. Išbandymus ir tada galėsime ateiti į tą vidinę darną harmoniją, kai mumise bus visos patirtis, kai surenksime visas. Na, patirtis. Na, va, tai klausimai baigėsi. Ačiū už kantrybę. Ir sekantį paskaitą berods gruodžio 21 dieną jau beveik prieš kalėdas. Na tai ačiū už kantrybę. Ačiū visiems. Taigi su Dievu. O, užtarau.